teismo sprendimo motyvą neužsiminti? Žinot, na, iš tikrųjų, kad komentuoti, daryti kažkokias išvadas, be abejo, reikia nuodugniai susipažinti su teismo nutarimais, kurie yra išdėstyti teismo nutarime. Todėl be abejo, šiandieną matyt komentarų nebus jokių detalių ir analizės nebus jokios, nes iš tiesų reikia susipažinti. O norėjau pasiteirauti, kaip suprasti teismo nutartį, tai tik dėl spalio mėnesio? Iš esmės, teismas bent jau kaip paskelbė savo nutartį, yra panaikintas prokuratūros nutarimas atsisakyti pradėti ikiteisminį tyrimą ir taip pat yra panaikinta Vilniaus miesto pirmo apylinkės teismo ikiteisminio tyrimo teisėjo nutartis. Bet skirtų po balandžio mėnesio įvykių? Ir aš jums dėl to ir sakau, iš tiesų turim susipažinti su motyvais, kad galima būtų juos komentuoti ir daryti kažkokias išvadas. Šiandien rezultatas yra toksai, nutartis yra paskelbta, prokuratūros nutarimas yra panaikintas, ikiteisminio tyrimo teisėjo nutartis taip pat yra panaikintas. Ar tikit, kad prokurorai gali ištirti, nes jie teigia, kad jie jau ištyrė ir dėl to atsisakė prieš tai tirti? Žinot, matyt, vėlgi pasisakyti ir daryti kažkokią tai išvadą yra labai sudėtinga. Manyčiau, kad iš tiesų šiandieną pilietis, kaip ir Eglikus įtartikrė, bet kuris kitas Lietuvos Respublikos pilietis, matyt, iš tiesų turi pagrindą pagal įstatymą tikėtis, kad tyrimas, pareiškus apie nusikaltimą įvykdytą tyrimas, iš tiesų bus pradėtas ir tyrimas bus įvykdytas objektyviai ir nuodugniai. Na, o situacija turi tokią, kokią mes turim šiandieną, kodėl yra atsisakoma tai daryti, dėl kokių priežasčių žmogus šiandieną turi kovoti, kad apskritai institucija privalanti vykdyti ikiteisminį tyrimą, to ikiteisminio tyrimo nepradeda arba turėtų pradėti. Na, iš tiesų, manyčiau, kad situacija daugiau negu kad tiesa. Nemanau, kad iš tiesų šiandieną žmogus, kuris teigia, kad jo atžvilgiu buvo įvykdytas nusikaltimas, nemanau, kad jisai šiandieną turėtų iš tiesų kovoti, kad būtų pradėta ta pirminė stadija ir būtų pradėtas ikiteisminis tyrimas. Aš manau, kad iš tiesų institucija turėtų pradėti ikiteisminį tyrimą, atlikti jį, atlikti atitinkamus ikiteisminio tyrimo veiksmus ir tuomet daryti kažkokias išvadas, kurios jau būtų pagrįstos atitinkamą medžiagą.